Hello, hello, sveiki mano kanalo žiūrovai. Šiandien šiame video mes pakalbėsime apie priemonės, kurias galite naudoti, norėdami pasipraktikuoti netaisyklingus veiksmažodžius. Netaisyklingi veiksmažodžiai tai yra tokie veiksmažodžiai, kuriuos mes naudojame sudaryti tam tikrus gramatinius laikus ir praktiškai kiekvienas, kas yra mokęs anglų kalbą, žino, kad tai yra toks dalykas, kurį reikia išmokti, reikia žinoti, reikia naudoti. Taigi, aš nekalbėsiu apie pačius netaisyklingus veiksmažodžius, bet noriu parodyti jums tris puslapius, kuriuos galite naudoti, norėdami jau turėdami šiek tiek žinių apie netaisyklingus veiksmažodžius, galėtumėt juos pasipraktikuoti, pasimokyti, nepamiršti, pasikartoti. Taigi, pažiūrėkime į pirmą puslapį. Beje, noriu paklausti atidesnių, akilesnių, ar matote šiame puslapyje esančią klaidą? Ir nuorodas į visus puslapius įdėsiu į video aprašymą, tai galėsite patys per tas nuorodas nueiti, pasižiūrėti viską ir viską išsibandyti. Taigi, jeigu radote klaidą, parašykite komentaruose, kokia tai klaida. Taigi, žiūrėkime, šiame puslapyje jūs galite pasipraktikuoti, rinkdami taškus, pasakydami 100 formų įvairių netaisyklingų veiksmažodžių, bet šį puslapis visai neblogas, galima parsisiųsti įvairių veiksmažodžių lentelių, galima rasti visą jų sąrašą, tai rekomenduoju panagrinėti šį puslapį, o pabandykime, kaip jis veikia. Ne, tai mes gauname pirmąją formą ir įrašome likusias, check. Aha, parašym teisingai, gavom 1%, gavom 2 taškus. Parašykime kitą mums užduotą, bring broad. Check, teisingai. O dabar pabandykim parašyti netaisyklingai ir pažiūrėkime, kas gausis. Na, tarkim, rašau netaisyklingai, nes visos šį trys formos yra vienodos, cost, cost, cost. Ir štai mums jau parodo, kaip turėtų būti iš tiesų ir kurgi yra klaida. Taigi, vienas puslapis, kur galite pasipraktikuoti netaisyklingus veiksmažodžius. Tai čia jūs gaunate po vieną veiksmažodį, ar ne, renkate taškus ir tikrinatės, kaip jums sekasi. Kitas puslapis, šiek tiek kitaip atrodantis, vėlgi pasipraktikavimui. Čia turite visą lentelę, mes jos visos nepildysime tiesiog laiko taupimo sumetimais, bet esmė yra tokia. Aha, aš tik tai nustatysiu iš naujo. Ai, čia pirmas pavyzdys. Gerai. Tai tiesiog įrašome trūkstamus. Ne? Kiekvieną kartą perkrovus būna kiti veiksmažodžiai ir būna kiti tušti langeliai. Taigi, turim žodį tol, tai čia tell, told, told, parašykime see, saw, seen ir parašykime, ką nors su klaida. Na, tarkim, think, saw, thought, parašykime thinked, thinked, ar ne? Tam, kad būtų, pažiūrėtumėm, kaip veikia netaisyklingas ir viso neužpildome, galės spaudžiame check. Ir štai mums parašyta, pažymėta, kurie buvo neteisingai parašyti, ar ne? Tai va, galima užpildyti visą šitą lentelę ir pasibandyti. Vėlgi, jeigu mes padarytumėm reset, vėl mes gauname, ar ne, tušę tą pačią lentelę. Jeigu mes perkrautumėm patį puslapį, tai mums jau duoda visai kitus veiksmažodžius ir kitokį tą tušių tarpelių langelių išdėstymą. Tai va, galima pasinaudoti. Ir kaip visą laiką, aš labai didelę puslapio Quizlet entuziastę, man jis labai labai patinka, mes jį naudojam ir savo kursuose. Tai čia taip pat galima pasinaudoti ir kitų mokytojų arba kitų dalyvių sukurtais žodžių rinkiniais. Ir štai vienas iš jų, taip pat nuorodą įdėsiu, kur yra surinkti netaisyklingi veiksmažodžiai ir juos galima pasimokyti. Tai čia matome veiklas, ką galime daryti. Tai pradėkime nuo kortelių. Tai, jeigu žinote, jau kas naudojate Quizlet ar ne, tai yra tiesiog kortelė ir mes paspaudžiame ir randame kitas temas. Priklausomai, kaip yra viskas suvesta, galime, tarkim, kartais būna išversta, kartais būna tiesiog formos surašytos, kartais pagal paveikslėlį galima suprasti, koks čia yra žodis ar ne, galima
išgirsti paspaudus ant šito garsiakalbio, galima paspaudus žvaigždutę įsiminti, ar ne, kad norint daugiau pasikartoti tą žodį, jeigu jis yra, tarkim, sudėtingesnis ar kažkas tai taip. Tai va, kortelės, tada grįžtų, galima mokytis taip, kai yra duodamas variantas ir mums reikia išrinkti, kuris yra, apie kurį čia veiksmažodį kalbame, ar ne. Jeigu, pavyzdžiui, pasirinkim dabar ne tokį, tai mums parodo, kad tai yra klaida, ar ne, tai galima taip pasimokyti. Taip pat yra žaidimas match, kur reikia surasti vėlgi tie tone, bleed, bled, broadcast, us, va, ir per tam tikrą laiką mes surandame netaisyklingų veiksmažodžių formas ir keliaujame toliau. Ir parodysiu dar testą, kaip galima atlikti. Testą galime pasirinkti, ar ne, kokių formų mes norime, visko mes norime, tarkim, ar ne, ir vėl, ar thought yra tas pats, kas think, tiesa, ar hit yra tas pats tiesa, ir visko mes nedarysim, ar ne, tai va, yra tie true, false dalykai, tada reikia išrinkti vieną iš keturių, say, ne, vėlgi keletą padarom, visko nedarom, taupydami laiką, čia reikia suvesti, kas yra su kuo, tai va, tarkim, apačioje mes turim definicijas ir palyginimus, tai yra formas, ne, va, keletą surašom, o toliau čia reikėtų įrašyti jau, ne, su ranka, ir visko nedarom, ir keliaujam į submit test, sako, kad kažko tai neparašėte, tai mes sakom tiek to, ir štai matom, kur viską surašėm teisingai, kur neteisingai, ten, kur, tarkim, nesurašėm, mums būna parašyta, koks iš tikrųjų turėjo būti, arba jeigu padarome klaidą, būna pataisyta ir aišku, kur suklydome. Tai štai, Quizlete taip pat galite ne tik mokyti žodžius, bet ir pasikartoti ir pasimokyti netaisyklingų veiksmažodžių formas. Taigi, tiek šiam kartui. Nuorodas įdėsiu į aprašymą. Labai ačiū, kad žiūrite, labai ačiū, kad sekate. Jeigu dar nesate užsiprenumeravę mano kanalą, spauskite apačioje esantį subscribe mygtuką. Ir labai, labai, labai ačiū tiems, kurie palaikina mano video, nes kuo daugiau laikų, tuo daugiau YouTube'as pasidalina mano video su kitais žiūrovais, kuriem taip pat gali reikėti pagalbos mokantis anglų kalbos. Tai aš kartais pagalvoju labai, labai gaila, kad negaliu palaikinti laikintojų. Taigi, ačiū labai. Have a wonderful week. Have a wonderful day ahead of you. Bye bye. That's it for today.